Prieš pat sezono startą Karolį Guščiką Pasvalio pieno žvaigždžių sudėtyje pakeitęs Tomas Lekūnas pastaruoju metu demonstruoja įspūdingą sportinę formą. Puolėjas sezoną pradėjo neįkvepiančiais pasirodymais, tačiau per pastarąsias 6 rungtynes fiksuoja geriausius skaičius per karjerą BetSafe LKL pirmenybėse. 19 taškų ir 21 naudingumo balas. Aš kažkaip nesureikšminu, sakau, aš taip pat kaip dirbau praeitą metą iki traumos, taip pat ir čia dirbu, tai kažkaip aš nežinau. Turbūt nuo situacijos priklauso, dabar pradedu suprasti, kad identiškai taip pat viską darau, bet kažkur geriau sekas, kažkur blogiau. Sezono pradžioje strigo ir biržiečio pataikymas iš toli. Iš pirmųjų 18 tritaškių tikslą pasiekė vos vienas, kai po to Lekūnas realizavo 15 tolimų metimų iš 32. Pagerėjusio pataikymo, kaip ir žaidimo, Lekūnas nenorėjo sureikšminti, primindamas, jog iki tol be krepšinio buvo praleidęs 8 mėnesius. Aš nelošiau 8 mėnesius krepšinį. Man reikėjo kažkaip tai įsivažiuoti, pagauti ritmą. Treneris žinau, kad pasitikė manim ir tai sako ir man, ir aš puikiai žinau, kad jisai dėl to ir paėmė, kad įsivažiuočiau. Ir tas po truputį, tiesiog reikia, žinai, nenusimint, nereikalauti iš savęs greitų rezultatų, suprast, kad buvo trauma nemenka. Ir po truputį rezultatas toks ir ateina, aš kažko įspūdingo tai nedarau. Sunkia peties trauma 27-erių krepšininkas patyrė pernai prieš pat šventas kalėdas. Kaip sako pats Lekūnas, dabar jis traumos padarinių nebejaučia, o ilga rehabilitacija privertė jį iš kitos pusės pažvelgti į karjerą. Labai daug dalykų atrandi, kaip čia pasakyt, toks mentalitetas išauga. Ta trauma kaip ir tokia nelaimė, jo, bet jeigu sugebi iš jos pasiimt kažką tokio pozityvo, kaip darbas, ten buvo žiaurus darbas su ta ranka. Tai aš manau, kad aišku, blogai gaut traumą, jų reikia išvengti kažkaip, bet jeigu atsitinka, svarbiausia suvokti, kad jau atsitiko ir tu nieko nepakeisi. Kad reikia dabar koncentruotis į darbą, tiesie, reikia grįžti. Praėjusį sezoną 1,98 cm puolėjas debiutavo tarptautinėme turnyre FIBA čempionų lygoje, o dėl to Lekūnui su patirta trauma buvo dar sunkiau susitvarkyti psichologiškai. Krepšininkas nespėjo aukščiausiame lygyje parodyti visų savo gebėjimų. Pradžiai buvo labai sunku, nes man nesisekė. Treneris irgi Lietkabelio labai pasitikėjo Černakas manim, davė visą laisvę, viskas tvarkojo, bet aš paprasčiausiai irgi turbūt turėjau įsivažiuoti ir galbūt jau įsivažiavęs, tik tas buvo gaila, kad nespėjau įsivažiuoti ir tą nelaimę. Lekūnas reabilituoti sugrįžo į tą pačią vietą ir pas tą patį trenerį, kur iki šiol sužaidė geriausią savo karjeros sezoną. Kuo Lekūnui yra priimtinas vyriausiojo trenerio Gedimino Petrausko propaguojamas krepšinis? Žaidžiam tokį, kaip pasakyti, tokį laisvesnį krepšinį. Nesu toks rolės žaidėjas, kaip buvau. Ir tiesiog susikuria, nežinau, labai daug aplinkybių susideda. Atrodo, žaidėjai keičiasi, turėtų būti ne tas pats, bet gaunas, kad man čia geriau vien dėl to, kad kažkaip laisvės daugiau duoda man, kurios man, nu, gal trūko net kabelį tiek tos. Šį sezoną pieno žvaigždžių žaidimas banguoja. Vieną savaitę yra parklubdomas Vilniaus Rytas, tačiau jau kitą nusileidžiama koronaviruso išretintam Klaipėdos Neptūnui. Būtent daugiau stabilumo komandos žaidime nori ir Lekūnas, matantis didžiulį potencialą šiemet. Jeigu negalvosim, kad laimėm prieš Rytą ir po to gaunam nuo Neptūno, tai va čia būtų stiprybė, kad neužmigsim ant to arba status, arba kažko, o toliau reikia po truputį dirbti ir ateis rezultatas. Aš manau, tikrai turim potencialą neblogą. Atletas iš Biržų taip pat pasidžiaugė sezono metu klubą sustiprinusiais naujokais – Karoliu Giedraičiu ir Edgaru Želioniu. Karolis atėjęs iš Ryto organizacijos, aukšto lygio organizacija, tai faktas yra, kad jisai suvokė greičiau visą sistemą. Edgaras irgi žaidės visur, ten CV pas irgi milžiniškas, patirties turi, pozityvus labai žmogus. Kažkaip tik pliusus išvelgiu, jokių minusų. Prisimindamas pieno žvaigždžių 2018-2019 sezoną, puolėjas pastebi pasikeitimų komandos žaidime, kuriuos labiausiai sieja su įžaidėjo pozicija. Tuomet atakoms dirigavo Džėjus Trytas, o dabar Branko Mirkovičius. Vis dėlto, nepaisant aiškiai matomo komandos potencialo, Lekūnas nenori išsikelti sezono tikslų. Jo, gal kažkaip brandžiau žaidžiam kažkiek tai, nes turbūt ir vyresnė komanda kažkiek yra, nes kažkaip brandžiau viską žaidžiam. Kaip ir minėjau, mes negalim kelt lūkesčių, nesam nei Rytas, nei Žalgiris, nei Lietkabelis.
negalim kažkokių lūkesčių kelt, nes, sakau, reikia pirmą vėl įsivažiuoti, nauji žmonės atėjo, įsivažiuosim ir tada jau play-offuose galėsiu pasakyti kažką, jeigu kažką nukausim. Asmeniškai irgi negali kažko labai užsifantazuoti ar kelt, nes išsimuši iš to kelio, žinai. Darai darbą, vieną dieną geriau, kitą dieną blogiau, bet tikslas toks, visą laiką atlik gerai darbą. O kaip gaunas, žinai, kartais įmeti, kartais neįmeti, neapsigini, visko būtų.